O dabar apie kosmodiską. Vargu, ar jūsų tarpė yra žmogus, kuris nei kartų nebūtų girdėjęs šito termino – kosmodiskas. Informacijos atrodytų tikrai labai daug. Bet klausimų pasibaigus laidoms mes išgirstame apie kosmodiską ir jūs, gerbimieji žiūrovai, klausite, ar tikrai jis padeda, kokiais atvejais jis padeda. Kodėl tiek daug klausimų? Galbūt todėl, kad beveik kiekvienas mūsų žinom, ką tai reiškia nugaros skausmas, kaip jis apsunkina mūsų kasdienį gyvenimą. Ir apie tai labai gerai žino mūsų pašnekovė Rita. Taip, jūs savo įžangoje labai teisingai pasakėte. Iš tiesų, rizika susidurti su nugaros skausmu kažkuriame gyvenimo laikotarpyje neaplenkia beveik nei vieno iš mūsų. Nustatyta, kad šis skausmas kankina nepriklausomai nuo amžiaus, lyties ar profesijos. Nesvarbu, ar jūs 8 valandas praleidžiate prie darbo stalo, galbūt už vairo, galbūt kilnojate sunkius nešulius. Visas šis darbas, ar ne, mūsų stuburui sukelia didžiulį stresą. Nugaros skausmo atsiradimą įtakoja įvairūs faktoriai, tokie kaip antsvoris, netaisyklinga laikysena, sunkių daiktų nešiojimas, ilgalaikis sėdėjimas ir netgi nejudrumas. Taipogi nugaros skausmą gali sukelti netgi ir nervinė įtampa, taipogi ir rimtesnės problemos, tai yra stuburo ligos. Štai mano rankose kosmodiskas, kuris padeda daugeliu Ritos minėtų atveju. Rita, ar tikrai padeda? Taip, daugiau nei 15 klinikinių tyrimų parodė, kad kosmodiskas padeda daugiau nei 83% žmonių. Iš tiesų, šis procentas būtų didesnis, nes kosmodiskas yra tikrai labai unikalus prietaisas ir jis reikalauja labai taisyklingo naudojimo. Visų pirma, pagrindinė taisyklė yra susisiaurinti šitas elastinės juosteles, kad kosmodiskas būtų visiškai prigludęs prie jūsų nugaros. Į rinkinį įeina netgi 2 dalys. Tai yra ilgoji dalis, skirta visai nugarai, ir trumpoji dalis, skirta apatiniai nugaros daliai. Jums reikėtų pasirinktinai naudoti tą dalį, kur jums skauda. Jeigu jums skauda kaklo, pečių arba krūtinės zonoje, reikėtų naudoti ilgąją dalį, o jeigu skauda apatinėje nugaros dalyje, reikėtų naudoti būtent šitą dalį. Kosmodiską reiktų naudoti ne mažiau 3 valandas per dieną, 15-20 dienų po įsigijimo. Mes suteikėme šiam gaminiui net 30 dienų išbandymo laikotarpį. Vadinasi, jūs 30 dienų kosmodiską galite išbandyti ir jeigu vis dėl to liksite nepatenkinti, galėsite susigražinti savo pinigėlius. Taipogi į rinkinį įeina ir mankštos programėlė, kad žmonės galėtų atlikti ir fizinius pratimus, taip sustiprinti papildomai savo nugaros raumenis. O dabar, gerbiamieji žiūrovai, jums ypatingai gera proga paskambinti telefonu. Vilniaus kodas 85, telefonas 26 46 638 ir tada jums pristatymas į namus kosmodisko nieko nekainuos. O kaip sako lietuvių liaudės išmintis, žodžiai moko, pavyzdžiai patraukia. Paklausykime tų, kurie jau labai daug ką žino apie kosmodisko. Geri draugai sužinojo iš reklamos, kad yra toks kosmodiskas ir jie mano gimtadienio proga padovanojo kosmodiską. Ir aš jiems labai dėkingas. Tikrai man padeda, nes atsikėlęs aš jį užsidedu, jis man visiškai netrukdo. Taip gerai remiasi į slankstelius, į tos diskus, kurie mano yra problemiški. Ir tas judinimas ir kraujota, kad ten pagerėja. Jisai labai šildo maloniai. Truputėlį masažuoja, jeigu judi, tai masažuoja, jeigu sėdi. O šiaip pripranti, kaip plokšteliais dirbtini dantys. Irgi juk svetimkūnis, bet prie jo labai gerai pripranti ir nejauti. Lygiai ir kosmodiskas. Aš net užmirštu, kad aš jį užsidėjau. Pirkit kosmodiską ir sąžiningai nešiokit. Tada jums iš tikrųjų, taip kaip man, tikrai padės. Su juo gali laisvai dirbti, negalvodamas, kad man kažkur tai kažkas tai skauda. Jeigu jis leidžia tau išbūti 8 ar daugiau valandų susilenkus, čia yra labai didelė pagalba. Tikrai labai patogus, ypatingai gerai priglunda. Svarbiausia, kad nejauti kaip kokį kataiką nešiotam. Gyvenimo be kosmodisko aš dabar neįsivaizduoju, jis man padeda nuimas skausmus dirbant. Jeigu jums ar jūsų močiutėm ar tėveliam skauda stuburą, tai pirmiausia reikia įsigyti kosmodiską, o tik vėliau tabletės. Ir tai yra įprastos istorijos, todėl nekeista, kad šiandien galime suskaičiuoti daugiau nei 2 milijonus patenkintų vartotojų visame pasaulyje. Tie 2 milijonai įrodo, kad kosmodiskas tikrai veikia. Turbūt mūsų žiūrovams labai smalsu, o kaip jis veikia?
Kosmodiskas yra efektyvus prietaisas, veikiantis savo unikalią formą jums judant. Kosmodiskas yra būtent pagamintas iš specialaus antialerginio medicininio plastiko ir veikia savo unikalią formą, tai būtent šiais rumbeliais. Šie kosmodisko rumbeliai švelniai stimuliuoja jūsų stuburo srities raumenis, taipogi šis granulatas sukelia šilumos išsiskyrimą jūsų raumenukose, todėl suaktyvinama kraujotaka ir jūs nuolatos jaučiate švelnų masažą ir šilumą kiekviename savo žingsnyje. Kosmodiską turite teisingai užsidėti, kad jis būtų visiškai prigludęs prie jūsų nugaros. Susiaurinkite tiesiog elastinės juosteles ir jūs visą laiką jausite malonę šilumą ir švelnų masažą. O jeigu klausimų dar vis dėlto liko, dabar, gerbiamieji žiūrovai, jūs galite skambinti telefonu 85 Vilniaus kodas 26 46 638 ir pateikti dar klausimus specialistams. Į visus klausimus bus atsakyta. Žinoma, ir norėčiau pasiūlyti visiems žiūrovams apsilankyti mūsų internetinėje svetainėje www.kosmodisk.lt, kur jūs rasite daug patarimų, kaip rūpinti savo nugarą ir teisingai naudoti kosmodiską. Taipogi kviečiu užsukti ir į mūsų specializuotas Top Shop parduotuves, kur mūsų draugiški konsultantai suteiks jums visą reikiamą informaciją. Ačiū, kad atsakėte į mūsų klausimus, o tų klausimų yra labai daug. Ypač šį mėnesį, kuris yra paskelbtas kovos su skausmu mėnesiu. Jeigu nugaros skausmas jums pasikartoja, dėl jo negalite atlikti savo kasdienių darbelių ar užsiimti savo mėgstamą veiklą, išbandykite kosmodiską ir pajausite tikrą palengvėjimą.